Labą dieną. Labą dieną. Tai jau nuo rytojus pradėsit vadovauti Lietuvos policijai, tačiau žiūriu, uniforma dar sena, kada jau tą naują rengsitės? Kai tik tai gausiu, bet jau kai kurios elementus tikrai turiu ir galiu pademonstruoti. Šiandien iš ministro pirmininko rankų gavau antpečius, kuriuos jau tikiuosi artimiausiu metu nešiosiu, dėvėsiu. O tai dabar, tarkime, uniforma tai uniforma, bet tikriausiai vis tiek, kaip ir kiekvienas vadas atėjęs į policiją, ar į kažkokią kitą įstaigą, imasi tam tikrų, aš nežinau, pertvarkų reformų. Kaip jūs žinot, galvojat, gal kokie bus pirmieji jūsų žingsniai? Tai turbūt pirmas žingsnis, vienintelis teisingas, kuris šioje situacijoje gali būti, tai yra įsivertinimas, kur šiuo metu Lietuvos policija yra, su kokiais iššūkiais susiduria, kaip efektyviai veikia įvykdytos reformos, koks mikroklimatas kolektyvuose yra. Tai turbūt pirmiausiai tie darbai bus atliekami ir per greičiausią laiką, na, ir priklausomai nuo rezultatų. Paskui jau bus galvojama, na, apie kitus darbus, apie kitų iššūkių priėmimus. Na ir iš karto, ką galiu dabar jau šiandien pasakyti, kad tikrai bus tęsiami tie geri darbai, modernizuojant Lietuvos policiją. O tai gal vis tiek ir esat, nu, ta prasme, aš nežinau, vis tiek taigi bendraujat ir su savo buvusiais kolegom, nors ir dabar pasienio vadovaujat. Tai kas, vat, aš nežinau, kažkokios kliūtis, kas yra policijoje. Tarkim, pagaliau, per Lietuvą vis nuskambėjo ta situacija, kur Kauno policija, kad ten patys policininkai dengia tam tikras, na, aš nežinau, vogtų prekių pardavinėjimą. Tai ką ketina daryti su korupcija pagaliau policijoje? Na, iš principo, aš girdžiu ir politikų tam tikrus priekaištus ir pačios policijos bendruomenės tam tikrus, sakykime, na, pasisakymus, nuomonės, tai šioje vietoje tikrai, tai dar kartą patvirtina mano ryštą, kad reikia pačiam asmeniškai susipažinti, įsigilinti situaciją. Dėl Kauno policijos istorijos, tai tikrai irgi vienas iš pirmųjų darbų bus, kiek tai galėsiu, kiek tai leis man prokuroras įsigilinti šitą istoriją ir priminėti galbūt ateities sprendimus. Na, o dėl korupcijos, tai tikrai turime, kaip ir valstybės sienos apsaugos tarnyba, taip ir policija, turime pakankamai efektyviai veikiančią imuniteto sistemą. Ir irgi. Manau, kad jį dirbs ir toliau sužiūrės. Bus pokalbiai, bus, reiškia, planų pristatymai, situacijos pristatymai. Ir vėlgi, tai man kaip vadovui, na, bus labai svarbu įsigilinti, pamatyti, kokia yra šios dienos situacija. Tačiau, ponia Požela, kai tik tai pradėjo va, čia visi kalbėti apie jūsų kandidatūrą, visi vėl pradėjo pasigirdo šnekus, kad jūs esat Skvernelio žmogus. Dirbot kartu su juo, kai jis buvo generalinis komisaras, jūs pavaduotos ir esat dabar Skvernelis, jūs čia pasodino, kad jūs darytumėt ir pildytumėt jo valią. Kaip jūs į tai reaguojat? Na, taip jau gavos, kad man su dabartiniu ministru pirmininku teko įvairiuose laikotarpiuose, įvairiuose pozicijose dirbti ir aš tai labai vertinu ir man tikrai buvo didžiulė garbė. Na, pirmiausiai, ne ministras pirmininkas pasodino, teikė ministrė, tai buvo kolegialus vyriausybės sprendimas ir aš suprantu puikiai ir šiandien kalbėjom apie tai, kad kažkoks santykis, natūralu, jis bus, yra vyriausybės programa, yra galų galia vidaus reikalų ministro atsakomybė politinė, kas yra numatyta policijos veiklos įstatyme, taip kad na, neišvengsim tų santykių tiek su vyriausybė, tiek su vidaus reikalų ministerija, bet galiu pažadėti, kad tikrai ieškosim pačių geriausių sprendimų mūsų organizacijai. Taip pat, vat, irgi apie jūsų kandidatūrą pradėjus kalbėti, čia irgi pasigirdo tokie kaltinimai, kad esą, žiūrėkit, kasgi ten pasienio, tam valstybinės sienos apsaugos tarnyboje, esą, kai buvo ten sulaikyta kontrabanda, ten milijoninė, esą, aš pasieniečių saugomo sandėlio, ta kontrabanda dingo, tai vat, betvarkė tenai, tai ar čia kažką tai galima bus padaryti? Deja, taip, šitas įvykis buvo ir šitas įvykis tikrai nepapušė mūsų organizacijos ir aš pats labai aiškiai prieš kameras tai pasakiau, kad tai savotiškai ir instituciniai gėda, kad tokie įvykiai vyko. Tačiau aš nebejoju, kad naujasis valstybės sienos apsaugos tarnybos vadovas praneš džiugę žinę visuomeniai, kad byla yra ištirta, nustatyti kaltinamieji asmenys. O jau ištirta, jau nustatyti? Na, tyrimas vyksta pakankamai intensyviai, tai tikrai aš man gaila, kad aš to negaliu ir negalėsiu turbūt jau pasakyti, bet jau nespėsit, nespėsiu, bet naujasis tarnybos vadovas tai tikrai tą pasakys. O dabar ką ketina daryti su pareigūnų atlyginimais, jie jau kuris laikas laukia, kad gautų tą tūkstantį į rankas. Ar nebus taip, kad jie vat su mokytojais ar ten kokiais dėstytojais išeis į gatves? Na, aš viską darysiu kaip vadovas, kad šitie skaičiai, biudžeto projekto skaičiai 20 metų būtų na, teisingesni. Kiek žinau, ir praėjusią savaitę jau vyko teigiami poslinkiai, sakykime, kurie leis mum didinti darbo užmokestį. Tai palaukime tų galutinių skaičių ir tada na, bus matymas, bus vizija, kaip toliau didinti darbuotojų motivaciją. Tai dėkui Jums už pokalbį ir sėkmės. Ačiū labai.